Nu, kaip ir sakiau, anas rungtynės esam kokie, manau, jau įskyrus gal vienas rungtynės mėnesiukiai tokiam emociškai blogam fone. Atsigauna, matosi, kartais patempiam, bet nu, neišlaikom to lygio ilgesnio, pas mumis tos emociškos atkarpėlės tik būna. Ir iš to emociškumo, sakau, gaunasi, nu, absoliučiai, tikrai daug klaidų, nenoriu čia, kaip sakant, kaltinti kažkaip treneris, žaidėjai, bet jūs patikėkit, susėstum ir su žaidėjais per video konferenciją, kaip žiūrim, nu, tai pamatytum, mes tiek klaidų darom, kad esmė, kai mes, vat, pirma pusė, jie labai gerai pataikė tritaškus, ten, man atrodo, 77%. 10 iš 13. Nu, tai su tokia komanda, aišku, da, kaip Rytas, yra labai sunku. Naudojom tą stepautą, bet esmė, kad mes buvom susitarę ten tokius dalykus, nu, mes juos pamirštum. Gavom iš kampo, gavom visus metimus, kur aš per traukėlę sakiau, tegu metą laisvės iš viršaus ir vis tiek iš kampo metį. Nu, tai aš galvoju šiam kontekste užsiklyninę galvos daugam. Kaip Žiebėnas čia kažkada sakė, kad kažkaip labai ilgas šitas mūsų čempionatas. Mes tikrai buvom neblogoj formoje toj pačioj KMT, po KMT žaidėjom tikrai gerų rungtynių. Ir dabar aš sakau, fiziškai kažkaip nėra tie dalykai, aišku, yra ten viena, iš truputį sirguliuoja, bet nu, pas visus yra tų problemų. Bet pat, kas man labiausia nerimas eina, kad mes iš vis polime. Būna ten mes protarpiais, bet mes darom, pavyzdžiui, derinį ir mes jį nu, absoliučiai, ką mes šnekam per treniruotės, mes nu, nepadarom jo. Ir užtat pas mumis tie deriniai gaunasi chaotiškas žaidimas, gaunasi, kad mes turim akcentą tam derinį, nepadarom ir gaunasi chaosas. Žaidžiam 2-2, gynėjas nepramuša ir niekas nežino, ką daryt. Gaunasi toks ir aš jiems sakau, kur mes vienu metu pradėjom žaisti kaip komandą, bet ir tai mes pradėjom žaisti kaip pas juos aukštesnis penktas numeris. Ir matėte, jie suprato iš karto, jie paleido Masiulį ketvirtų numerių, tas labai jų komanda tokia, taip neaukšta, bet tokia pataikianti visą, mums iš karto sunku, vis tiek sutikim, taip sakant, kad yra aukštesnio lygio komanda, būkim biedni, teisingi, mes šiais metais 2 kartus prieš juos laimėjom, 1 kartą Vilniuje, tai aš manau, jie tokioj situacijoje panašioj buvo, kaip mes, jie buvo emociškai iš vis, nu, šitam Šiauliuose, aš manau, mes tikrai neblogai žaidėm. Tai va, tas ir yra, aš manau. Aš galvoju, žinot, nešnekant ir apie savo komandą, ar apie kitas, aš tikrai pastebiu, net nenoriu sakyti garsiai, bet manau, LKL dabar šiuo metu yra ne tik Jonava. Aš išvardyčiau bent 3, netgi gal 4 komandos, kurios yra tokiam truputį emociniam tokiam nuosmukį ir tai labai matosi rezultatai. Paminėjo tiek emocinį, tiek fizinį nuovargį. Fizinį gal, nu nėra pas mane. Gerai jaučiasi, aš klausiu su vyrais. Nu tikrai nėra blogai, kad jie jaučiasi. Gal Goranas po tos lygos, bet ir tai žaidė. Nėra, kad mes fiziškai blogai jaučiam. Nu, bet emociškai turbūt ta prastesnė, juodesnė sezono atkarpa turi įtakos. 5 pralaimėjimas per 6 rungtynes, prieš Gargždus taip pat labai sunkiai tai išsikapstyti. Ne, nu mes aišku, tai žinot, mes labai sunkias rungtynės žaidėm vis tiek, kaip ir būtų Vilkai, Rytą žaidžiam, Lietkabelį žaidėm, tą patį Utena žaidėm, kur tikrai, aš va kai minėjau, Utena tikrai jam irgi nėra lengva. Jie irgi nerado žaidėjo, vėl viskas keičia, labai sunku. Aš sakau, to mažom komandom yra labai sunku. Nu, tu neturi ko griebtis, jeigu tau neina žaidimas. Jeigu tau neina žaidimas, tu įspraustas kažkokius rėmus kokius ir turi žaist. Savo, Rytas, Žalgiris, pamatė, jie mes atsilaučiam, nepaina, jie keičia sąstatą, jie žaidžia mažesnių penketų, o tas mažesnis penketas tai yra kai žaidžia mažiausias žmogus aikštelėje 1,95 m normatas. Tai suprantat, mums sunku tą dalyką. Tai sakau, aš tai sakau, visą laiką gerbiu tas mažas
mažas komandėlės, tos trenerius, kur dirba su Kėdainiais, su tom Gargždais, Prienais, nu, yra labai sunku. Yra labai sunku ir tai jie dar stengiasi duoti kažkokią kovą. Sakau, aš tik viliuosi į tai, kad mes kažkaip tam tokiam nusėdime gal išeisim, bent jau gegužės pradžioj. Nes mes šnekam, vyrai kaip matosi, kaip ir nori gal laimėti, bet nu, matosi, kad priima nuo savy. Priima savy, kad kažkas blogai. Sakau, labai yra sunku, ką komandai padėti, kai nereaguoja į nieką. Aš šiandien ne vieną kartą sakau, vyrai, kuo aš galiu jums padėti? Kai aš jums pasakau, ką daryti, jūs to nedaro. Tai vat, kaip treneris pasako ir tu padarai neišeina, va tada treneris turi sugalvoti, ką daryti. Nesakysiu, treneri, va jūs sugalvojot, neišėjo. Tai vat, sakau, tie dalykai labai yra svarbus. Aš, nu, bet sakau, manau, kad mes turėsim čia tiek laiko, dar biškį paskui, aišku, žaisim, nežinau, gal vyrus reikės kokį kavinę nusives. Sakė, padeda retkarčiais. Tai va. Nežinau, kitų vaistų reikia ieškoti. Gal žinot, kokius vaistus paimkit ir patarkit, nes aš faktiškai tai ir matė tie Gargždai ir nu, blogos mūsų rungtynės. Aišku, su Juventusu nebuvo Gorano, bet nu, mes tikrai blogai žaidžiam. Mes tada prieš Gargždus laimėjom su tuo įvedą stepautą vien, kad ten meistriškumo mažesnių žmonės ir nepriima tokių sprendimų. O šiandien rytas mumi pirmą pusę labai baudė. Ir aišku, tie pataikymai. Nu, 13-10, nu, jūs pasakykit, nu, kalk visus prie, bet reikia iš 13-10 pataikyti ir per treniruotės laisvam atsistojus. Tai yra kaip yra, tai va. Nu, tikrai sužaidėm kokybiškas rungtynės, reikia tą pripažinti. Gerą tą koncentraciją parodėm visų rungtynių metu, labai gerai komanda valdė polime, ne savo pozicijose žaidė kai kurie žaidėjai, tas pats Markusas, tas pats Margeris, Elvaras šiandien gerai jungė visus komandoje, padarė geresniais, tai judinom kamuolį, polime vėl virš 100 taškų eilinį kartą turbūt, o gynyboje labai smagu, kad išjungėm jų pagrindinius žaidėjus, visų pirma Watsoną, taip pat palikom Šeškaus su nuliu, kamuolių polime, tas labai svarbu, tai jam duoda labai daug energijos, tą labai akcentavom, labai sustabdėm tuos vadinamus backdoorus, kur Jonava tikrai baudžia kiekvieną komandą. Ir buvom kantrus visas 24 sekundės gynyboje, nes Jonava yra ta komanda, su kuria tu turi tą fokusą rodyti 24 sekundės, ypač paskutinės tas keturias, nes ten ir prasideda jų tie triukai, kur labai daug komandų pagauna, tai šiandien mes ant to nepasimovėm ir taip pat turiu išskirti ir paminėti, kad tikrai sveikas sugrįžęs Tomai, Lekūnas pagaliau grįžo ir debiutavo Modestas, tai smagu už jį, debiutas gal brangiai kainuos, bet ką padarysi, taip jau būna su to šimtoju tašku. Tai maždaug tiek. Pirmoje rungtynių pusėje 10 iš 13 tritaškių pataikė jūsų komanda. Nežinau, ar yra tekę kada nors matyti tokius skaičius, ar bent jau neatsimenu kada. Ir apskritai visų rungtynių metu labai aukštas pataikymo procentas. Kaip pavyko tą pasiekti ir na, neišlaikyti tokio neįtikėtino, koks buvo pirmoje pusėje, tačiau vis viena išlaikyti daugiau negu solidų visų rungtynių metu? Manau, čia mentalinis gal labiau. Žaidėjai žino, kad daugiau žais, kažkurių žaidėjų nėra, labiau kažkur atsipalaiduoja, žino, kad per daug nebus pakeičiami ir tas aišku, ir revanšo troškimas ne paskutiniai vietoje buvo. Ir šiaip, sakau, judinom kamuolį ir radom tų gerų metimų. Nebuvo tie metimai kažkokie iš fantastikos srities. Tą turim pripažinti ir mes esame metanti komanda. Gal pirmojo sezono pusėje taip netrodė. Vilkomės ten turbūt antrojo lentelės dalyje pagal metimus 3 procentą. Dabar jau kylam į patį viršų. Tai tikrai daug turim tų metikų ir šiandien tą pademonstravom. Jaime Čenikė savo pačioje karjeros pradžioje, dar koledžo lygmenyje, turėjo labai daug didelių problemų su fizinė forma, su fizinė kondicija, ištverme. Kokį įspūdį jisai palieka dabar atvykęs į Vilnių? Žinojom tą problemą ir jis turbūt ją turės didžiąją karjeros dalį.
bet dabar jisai atvažiavo pasiruošęs, jam dar tas vis tiek laiko skirtumas kažkiek ir tos kojos dar nėra tokios paruoštos, kaip norėtųsi, bet tam jis turi dvi geras savaitės iki play-offų, nes pasikartosiu, kad su krepšinio supratimu, su tuo, ką mes iš jo norim, tai labai greit yra tas mokinys, kuris labai greit mokinasi ir čia problemų neturim. Labai siurbia greit informaciją, tik tai reikia jo tų pačių šviežiausių kojų įmanomų ant play-offų. Tada mes jį turbūt matysim dar kitokiam spalvom, tikėkimės. Apskritai, kaip ir minėjot, komanda labai gerai išlaikė koncentraciją, net ir pirmaujant didesnių negu 20 taškų skirtumų buvo tik viena akimirka, kai atrodė, jog Jonava gal dar gali kabinti, skirtumas sumažėjo berods iki 14. Kam priskirtumėt nuopelnus, sakykime, būtent tuo koncentracijos išlaikymo klausimu? Ar tiem žaidėjim, kurie daugiau kontroliavo kamuolį šį vakarą, ar apskritai tai yra visos komandos įdirbis? Komandai visai, nes šiandien mačiau ir geras emocijas ant suolo pagaliau, senokai tas be buvo, mačiau ir tų vadinamų suėjimų į krūvą, kai yra nežaidžiamas kamuolys. Manau, kad komandos žaidėjai jaučia, kad artėja play-offai ir po truputį jau einam į tą režimą, žino, kad turim gerint žaidimą, žino, kad laiko jau nedaug ir žinom, kad privalom pradėti play-offus pačios geriausios formos. Ta mes visi suprantam ir žaidėjai šiandien tą perteikė aikštelėje.